Sveiki, mėlėjai. Na, merginos pirtyje negali be vieno dalyko. Ne be vantų. Be vantų jos gali. Bet jeigu jūs neduosit jom pasitepliuoti kuo nors, tai tikriausiai pirtis nebus laikoma pirtim. Tai kiekvieną kartą pirtininkų iššūkis yra išrasti ką nors naujo, kas būtų malonu ir gera odai ir nebūtų blogai pirčiai. Ir aš noriu pasidalinti vienu tokiu savo naujausiu atradimu. Na, tiesą sakant, aš beveik, kaip čia pasakyt, tiesiog negaliu be jo gyventi. Taip pasakykime paprastai. Nes tai yra labai paprasta, labai greita ir super, super veiksminga ir efektyvų. Ypač jeigu truputėlį šiltesnės dienos, tai tada tiesiog, na, kažkas fantastiško. Ir kaip jūs manot, kas tai yra? Kažkas balto? Kažkas pieniško? Klausim mūsų laidos eksperčių. Ką jūs mano ir ką jums tai panašu? Taip, kas čia? Panašu į pieną. Nu, pienas, grietinėlė kažkas. Taip, panašu į pieną, į grietinėlę, į jogurtą ar kažką, bet jogurtas ir panašus dalykai, oi, negalima nešti pirtį. Ne. Kodėl? Todėl, kad viskas, kas yra pieniška, labai stipriai užteršia pirtį. Jeigu atnešit grietinės, jogurto, pieno, dar kažko panašaus, tai ilgai turėsit pirtį su tokiu subtiliu rūgėsiu kvapu. Na, jeigu kada nors paliejot pieną karštą vasaros dieną mašinoje, tai žinot apie ką aš. Malonumas tikrai nekoks. Bet labai smagu yra tai, kad atsirado daug įvairių augalinio pieno produktų. Na, sakykime taip, tai pienas taip labai sąlyginai, tai yra augaliniai produktai, kurie pirčiai nekenkia, o odai duoda labai gerų dalykų. Tai tam, kad būtų aiškiau, kas čia yra labai fantastiškas produktas, kuris iš tikrųjų tai jau gatavas praktiškai, gatavas kremas. Duosim ekspertėm paragauti ir gal tada jam bus aiškiau. Imkite po šaukštuką. Imkite drąsiai po šaukštuką. Čia skanu, valgoma. Kokosinis pienas. Taip. Tikrai taip. Taip, čia yra kokoso kremas arba kokoso grietinėlė. Aš manau, kad galėtų tikti ir kiti augaliniai kremai, augalinis grietinėlė, sakykime taip. Tai, kas yra naudojama įvairiam desertam, siurbom ir panašiai, pač rytų rytietiškų virtuvių. Na, praktiškai tai jau gatava pirties priemonė. Galite imti ir tepti ant savęs, bet tam, kad būtų įdomiau, smagiau ir maloniau, mes galim šio vieto pridėti. Na, ir geriausiai, kas tinka iš to, ką aš eksperimentavau, tai yra tiesiog paprasta malta kava. Daug nereikia, trupučiuką, maždaug šaukštelį tos kavos, bet patį tą kremuką jis keičia iš esmės. Ir malonumą suteikia žymiai daugiau. Na, tiesiog man reikia šviežios maltos kavos, kokybiškos. Kuo smulkiau malta, tuo geriau. Kvepia tokia gera kavinė, desertinė. Su šviežiai malta kava, su desertai, su pienu, su grietinėlė, su ko tik nori. Na, toks vaikystės kavinės kvapas. Kadangi kava irgi duoda savo pilnumų privalumų, tai yra ir stangrina, ir tonizuoja, ir visą kitą. Ir jeigu po pirties reikia vėlai grįžti namo, jinai truputėlį žvalina, na ir aišku, maitina odą. Labai gerai, jeigu nori truputėlį pastangrinti, pamaitinti. Ir viskas, ir daugiau nieko nereikia. Aišku, galima dar lašą medaus įdėti, bet patikėkit, čia viskas yra. Viskas, ko reikia, viskas, ką gamta sudėjo, mes truputėlį patobulinam ir tepam ant savęs. Ant visko. Kad būtume gražios, kaip iš kokosų pieno plaukusios. Imkit, merginos. O, jūs čia labai kukliai. Tuokit savęs, merginos. O, šitaip. Ir negailėkit. Tegul liejasi laisvai, kad gražios būtume. Kaip iš pieno plaukusios. Paskui, aišku, nepamirškit nuplauti su drungnu vandeniu. Bus toks revoliuko, šiokio tokio pojūtis, bet nieko tokio. Nes tą mes ir dedam, tą mes ir darom šitą dalyką, tą mes ir tepamės, kad oda būtų pamaitinta. Ir negailėkit savo.
sako, mes to vertos, ar ne? Mhm. Taip, vertos. Ačiū. Dėkuoju. Visą reikia būti gražiaus. Ir jums taip pat. Siūlo pabandyti. Ir geros pirties.